O mano tema tokia yra, kaip ir mūsų visos diskusijos tema, kaip pradžioje būtų pasirenkamasis vaikų ūkdymas per sportą. Vaikų ūkdymas ir ar sportininkų rengimas. Mes, kiek dirbame projektą, labai dažnai diskutuojame ir niekaip negalime atrasti šito raktinio žodžio. Kas tai visgi yra? Ūkdymas ar rengimas? Tuomet pasiėmiau žodyną ir pasižiūrėjau, ką reiškia pati žodžio sąvoka. Taigi, ugdyti tai reiškia auginti, auklėti, puoselėti. Kaip lyg sporto mokyklos, kaip tą ir stengiasi daryti, kaip jos parašyta uždaviniuose, puoselėti, auginti, viskas tvarkoja. Pasižiūriu, ką reiškia sportininkų rengimas, nes sporto įstatymai yra sportininkų rengimas, net skyrius toksai. Rengti, žodynas lietuvių kalbos aiškina, daryti tinkamą, gatavą produktą, mokinį, auklėtinį, padaryti. Žodžiu, jau suformuoti ir duoti produktą. Dabar, jeigu mes pasižiūrėtume, noriu tik įžanga, bet tiesiog priminti, kad nežiūrėtume švietimas ir sportas vieni kitus kaip konkurentai, tiesiog noriu, kad visi paimtume tą tokią aurą, kad visi norime, visi mylime sportą ir visi norime gero. O kad nuomonės nesutinka, tai dar nereiškia, kad mes čia turim pyktis ir panašiai. Tiesiog ieškoti vėl tų sąsajų, nes aš dabar, ką noriu pasakyti, mūsų projekte mes žiūrime vienai, kūno kultūros įstatymas ir galiojantys dabartiniai dokumentai truputį sako kitaip. Ir tai gerai ar blogai, nežinau, bet tiesiog aš galvoju, kad kiekvienas atsirinksim, kas kam tinkama. Taigi žiūriu, kaip reikia dirbti sporto mokyklo. Mes esame kūno kultūros įstatyme, reglamentuoja sporto mokyklų kompetenciją, kaip reikia plėtoti sportą ir rengti sportininkus. Ir ten aiškiai parašyta, sportininkai rengiami, neaugdami, rengiami sportininkų rengimo centruose pagal kūno kultūros sporto departamento patvirtintas programas, kurių nėra, va man iškart sufleruoja. Yra futbolo, tai patvirtinta, yra, kadangi mes projekte turime dabar, kas rašo mūsų projekte rekomendacijas programą. Taigi yra viena kita programa, manau, gal jau ir krepšinė yra patvirtinta. Vadinas klausimas, jeigu mes turime dirbti pagal tas programas ir rengti, reiškia, kad gatavą produkciją, ruošti sportininkus. Bendri mūsų ties sporto mokymo įstaigų nuostatai, pagal kuriuos mes pasidarom savo nuostatus, ar ne, jie prilygsta valstybiniam užsakymui, moksleivių užimtumo ir sportininkų rengimo srityje. O tikslas yra sporto priemonėmis organizuoti vaikų ir jaunimo užimtumą, tai čia toks įvadas, užimkite vaikučius. O visas tikslas – atrinkite ir parenkite. Todėl mes turime piramidę su pradiniu meistriškumo ugdymo, meistriškumo tobulimo, dideliu meistriškumu. Ir į tą olimpą įlipa tik individualiuose po du sportininkus, meistruose irgi labai mažai, visi kiti nuo to kalno vyra arba yra nustumiami. Kadangi neturime alternatyvos kitom programom. Ir tie vaikai, kurie net pasiekė to lygmens perlikti kitą, kur jie dingsta. Jiem per sunku, jie neįveikė, jiem nuobodu kartuoti tą pačią programą, arba jie pasensta pradinėme rengime ir negali būti tarifikuojami per mūsų dokumentus, ar ne? Netitinka tai amžiaus, tai kategorijų. Ir tie vaikai išeina į klubus, ačiū klubam. Kad tie vaikai nedingsta, o tas pats treneris įsikūrė šalia klubą ir tuos vaikus prilaiko. Tai va dabar vyksta tokia sistema, aš galvoju, gal kitur yra nusižengiama tiem tarifikaciniam reikalavimam, tom kvalifikaciniam knygeliam ir reikalavimam, ir yra slėpiami ar šalia mūsų sporto mokymo įstaigos nuostatai. Reglamentuoti labai aiškiai. Grupės yra sudaromos pagal rekomendaciją, kategorijos pagal rekomendaciją ir jeigu tu mėgitim kitų rekomendacijų, bėrėk nuo kalno ir iškokis savo terpės kitur sportuoti. Eik į gatvę, kaip sako, nu, nenori. Tai vat klubai šią dieną įsprendžia tą mūsų nubirėjimą. Taip, kad grupės formuojamos visgi tom rekomendacijom, kvalifikacijom knygeliam, kas taip pat yra suvienodinta ir žaidika virta, nėra ten labai gerai, visai gal netgi blogai, bet mes ilgus metus tai darėme, stengiamės kažkaip tai vykdyti vyriausybės užsakymą, rengti gatavą produkciją, tinkamai rengti sportininką. Šiai dienai matome, kad savivaldybės yra skirtingos, bet
finansavimas skirtingas, kaip tą produktą parengti, gatavą ir tinkamai, tai yra labai skirtingas finansavimas. Ir kai mes pažiūrėjome ugdymo planus savivaldybių, tai ten taip ir tų kvalifikacinių reikalavimų, ką prašo departamentas, nepaiso. Nes pradinėme rengime duodamos 8-12 pagal nuožiūrą. Meistriškumo tobulinime 6 valandos, kas ką turi, kas ką duoda. Taip yra. Nes matyti kitaip negalime išsisukti. Ir jeigu matai, ten keli vaikai liko, tai kam ten reikia 24, tai gali su 6 valandom, jeigu treneris sutinka. Ir mes taip draugiškai susikibę bandome tą gatavą produktą gaminti. Kiek tai veiksminga ir kur tie vaikai dings nubirėjo nuo kalno, manau, šiandienai yra problema ir mes per projektą turime galimybę ir turime užsakymą parengti kitą variantą, tai reiškia formalų švietimo papildančias programas ir, kaip čia kalbėjo, atsiranda neformalaus ugdymo programa. Gal ne būrelis, galbūt jinai gali ten iki 9 mėnesių trukti, trumpalaikė galima ją vadinti, bet jinai tiesiog išlaikytų tuos vaikus ir jiem nebūtų keliami kažkokie reikalavimai. Būtinai įvykdyk, tada eisi aukščiau. Jei įvykdysi, tu turi atsilikti ir sėdėti trečius penktus, kol tave negalės verifikuoti. Kitas dalykas, mūsų treneriai ir įkalinti gaudami atlyginimą. Todėl, jeigu pradinėme etape, žinome, kad vaiką reikia užimti ir kaip čia buvo tikslai iškelti, užimti per saviraišką, kad jis pamiltų sportą, kad jis būtų sveikas ir panašiai. Tai mūsų dabartiniai galiojančiai kvalifikacinė ta knygelė, aiškiai parodo, antruose metuose jau reikia turėti 4 trečios kategorijas, trečia kategorija, tai trumpai priminsiu, kad Lietuvoje užimti 1-6 vietą, o jeigu mažai komandų ir 1-3, tai vaikus jau batagėlį imam ir sakom, dirbam rimtai, formaliai, neformalus metodus užmirškit, reikia pasiekti tikslą tam, kad į kitą grupę pereitų, nesėdėtume 3 metus, kad treneriui prisidėtų 2 valandos, kad treneris galėtų užėmęs aukštą vietą, gauti Lietuvos vardo trenerį ir panašiai. Vėlgi įkaliname viską. Mes įpratę taip dirbti, buvome ilgus metus, kažkaip sukomės, kažkaip apbūdinėjome galbūt, kažkaip prirašinėjome galbūt, kas laimėjo, kas nukentėjo, nežinia. Bet treneriai sukosi iš tų situacijų ir bandė prisitaikyti esamą situaciją. Taigi, ką mes galime pasiūlyti dirbdami projekte, pasižiūrėję į kaimynų patirtį, tai būtent tas dvi programas, formalų švietimą papildanti programa, neturėtų daug skirtis nuo departamento tų užsakymų rengti visgi tą ruošti sportininką. Tas principas turi galbūt išlikti, bet jisai išlieka tik tai kaip ne pirmais. Tiesiog vaikai yra lavinami, žinomi, ugdomi ir vienas kitas gabus, jam sudaromos sąlygos galbūt kartu su olimpiniu ir federacijų pagalba sudaryti jam tokią sąlygą, kad jis galėtų toj sporto mokyklui atitrūkti nuo visų tų kasdienio ir eiti savo keliu. Tai galbūt sporto mokyklos sugebėtų paruošti, bet aišku, reikėtų pagalbos tam trijų institucijų. O visi kiti turėtų teisę baigti sporto mokyklą, gauti pažymėjimą, pasigirti, kad mane neišmetė penktuose, šeštuose metuose, nes aš neįvykdžiau reikalavimus. Ir tiesiog, kaip mokyklą žmonės baigė, su pataisom, be pataisų, bet ją baigė, taip ir sporto mokykla, manau, kad turėtų, kaip muzikos mokykla neišmeta, baigė, taip, manau, ir sporto mokyklos turėtų vaikai baigti vienoje ir kitoje programoje. Tai šiandienai mes turime 3 žmonių komandą, kuri bando rašyti rekomendacijas tokiai formalų švietimą papildančiai sporto krypties programai. Turime šiandieną tik tai projektuką, kurį dar nenorėčiau gal garsinti, nes dar yra kai kurie punktai ne visai išdiskutuoti. Bet esmė, kad valandos čia yra labai mažos. Tarkime, kaip pradinio pagalbos ugdymo turinėlis būtų. Pirmuose metuose minimalus 3 valandos, kai departamentas duoda 6, maksimalus 5 valandos. Kodėl tiek mažai? Todėl, kad pradinukas turi privalomas 3 kūno kultūros pamokos. Ir jeigu prie tų 3 pridėsim dar 3 ir treneris efektyviai tą 45 minučių laiką išnaudos,
Manome, kad ir su trijom valandom galima programą įvykdyti. 5 valandos tiem, kas turi pinigų, kas turi vaikus, kurie galbūt iš pirmų metų yra gabūs ir kurie gali eiti, važiuoti, dalyvauti, daugiau turi, daugiau patirties žaidybinės, vėlgi savivaldybė nuožiūra. Dabar yra, jeigu savivaldybė duoda 6 valandas ir mes norime įvykdyti užsakymą paruošti sportininką, tai nu, tiesiog niekaip nesuina. Neįmanoma per 6 valandas, tuomet nubraukime 24 ir sakykime, įmanoma. Vat dirba žmonės su 6 valandas. Mes iškraipome visą tą rengimo. Čia mes rodome žirklutės. Ir už 3 galima paruošti. Ir tada mes FŠPU programą vadinasi, ir mes sporto mokykla, ne būrelis. Bet jeigu jau 2 valandas duodame, tai čia tada eikite į būrelį, nes jau tada principas išsikraipo. Antruose metuose 4 valandos ir 6 maksimaliai. Ir trečiuose 6 ir 8. Visos tos valandos bus tikrai atvilktos į pasirengimą, taip kaip švietime. Trenerio atlyginimas nuo to nekentės, jisai nesieks to aukštumų, jis tiesiog dalyvaus varžybose, vaikai jaus malonumą, jie žygios be įtampos ir iš tų tikrai žygiuotojų, iš tų 500 akademistų, futbolo akademijos, kadangi dirba, iš tų 500 galbūt tikrai išlys vienas, negu mes trečiuose metuose jau nupurtom juos ir galbūt tas vaikas 5-ose turėjo išaukti. O jis jau yra nepriimtas aukščiau, nes neleido rekomendacijas. Tai va, visas valandos bus išdėstytas ir turinys, ir visa kita rekomendacinėje programoje, kur tikrai rašys tas programas žmonės dirbantys Šiaulių universitete, dėstytojai, kurie tiesiog ruošia kūno kultūros trenerius, kurie su programomis supranta, kaip galima vaiką neišvarginti, nenuvarginti, o paruošti. Reikia keisti metodus, reikia keisti ciklus, reikia žiūrėti, kad vaikas atsistatęs padaro daugiau negu per vargęs. Tą mes visi žinom, bet kadangi yra daug valandų, tai mes tiesiog trenerius priverčiame kontaktų, išdirbti ir galbūt varginti sportininką, o ne ruošti. O rezultatas, manau, kad jisai nesiskirs. Parengimo rezultatas, olimpiečiai ir visi kiti, jie išliks ir tikrai nenukentės. Bet didžioji dalis vaikų bus laimingi, užimti ir sveiki. Taip, kad nežinau, turbūt daugiau neįsiplėsiu, čia tokia diskusija, jinai dar prieš akį laukia, bet tiesiog, jeigu norėčiau, gal kas nors man, ką nors galėtų pilstelėti, kad aš galėčiau dar kažką pasakyti į akis kokį, degų skystį. Ar jūs galvojate tikrai, kitaip, ar tas mylėjimas toks kaip ir pritarimas, nežinau. Ar turėtumėt klausimą? Taip. Kol dar pagalvosit, susiformuluosit savo klausimus, aš tiesiog noriu pasakyti, kad tikrai ačiū Judinai, kuri taip gana karštai, bet atvirai išsakė tai, su kuo mes gyvenam. Mes turim kalbėtis, mes turim pradėti atvirai įvardinti tai, kas yra. Ir nebijoti čia kažką, tai ar nuslėpti, ar dar kažką. Kam gyventi neoriai atskirais gyvenimo atvejais po vieną, jeigu galim sutarti, įsivardinti ir ieškoti labai išeičių, kur būtų geras, taip sakant, visiems. Aš čia turiu labiau omenyje, nes jaučiamės tą tokią lygį ir dažną atveju, nu, sakykime, ar nerima, kada yra kalba būtent, ar to, ir dėl to taip diskusiją pavadinom, ar ugdyti, ar rengti sportininkus. Greičiausiai mums ir tas ir tas yra labai svarbu, ir mums tikrai susitarti, išsakyti dėl ko labiausiai nerimaujam, ir tartis ką daryti toliau. Tai klausimai Irinai, arba šiaip reakcijos mintis. Tai man atrodo taip, kad mes kažkaip iš tos diskusijos nedalyvavom, bet nesam žalę. Šituose rūmuose buvo pagimdyta, žinote, žmogus šitas dokumentas, kuris buvo suderintas su švietimo ministerija ir dviejų žmonių parašais jisai ėjo. Pagal jūs daug metų gyveno. Jeigu mes tą visą diskusiją pradėtume nuo kažko tai panašaus, pagimdyti šitą dokumentą, tai finansavimą ir visą kitą galima padaryti. Bet mes neturėdami šito dokumento, kada kalbam ir neaišku apie ką kalbam, neturėdami šito dokumento,
reiškia, mes tas pats, kaip statom tiltą per Nerį, ar neišilgai, ar skersai, ar nesusitarė. Tai jeigu mes neturėsime pamato, nesusitarsime, nuo ko pradedam, tai buvo šitas dokumentas, aš šitą kurį jisai kitos spalvos bus, kitų kūrėjų, aišku bus, tai padaryk mes dokumentą, tai kas tai yra sporto mokymo įstaiga, kuri vadinsis kitaip, kokie tai bus uždaviniai, ir tada jau galima diskutuoti visus tolimesnius kelius. Ir iš ko susidės tas finansavimas, koks procentas bus valstybės, koks savivaldybės ir tas iš krepšelio, kuris yra surinkamas ir kiti finansavimo šaltiniai. Mano tokia nuomonė, kol mes neturim šito dokumento ir jį papildant šito ir dar ten trečias, kurį yra apie trenerių kategorijas kalbama, tai šita diskusija, o sėdės ir galvoja, aš prie porą metų ten tą patį galvoju, kol mes nesusitarsime, nebus pradimo, tai ta diskusija yra kol kas neaišku, ką daryti. Aš truputėlį, mes turime, kūrėme, mes turime pavyzdžių, mes turime kaimynų patirtį, mes turime Latvijų patirtį, kur jie kvalifikacinius reikalavimus pirmose metuose lankomumas, pasirinkamasis lankomumas, vaikas pasirinko, viskas gerai, po to tikina dalyvavimas amžiaus tarpininkuose ir tik matai ten, tarkim, mūsų pirmai grupėse didelio vystiškumo, atsiranda rinktinės narys, atsiranda laimėti pirmoje turnyrinės lentelės pusėje, tada atsiranda reikalavimai. Bet pirmiausia, kaip sako, kūrėma, turėkim dokumento, ant kurio statome pagrindą, turime pagrindą, o paskui visi kiti dalykai lengvai susitėtų. O man taip atrodo, aš nežinau. Ačiū, aš noriu paklausti, jūs parodėt knygutę, pasakėt, va čia yra pagrindas dokumentas, ar galite dar įvardinti, kad kaip vadinas tas dokumentas, kad visi būtumėm iki galo supratę, ką jūs čia rodo? Patvirtinta Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministerija, kūno kultūros ir sporto departamentas, Lietuvos Respublikos vyriausybė, sporto mokymo įstaigų bendrieji nuostatai. Ačiū labai. Ar būtų dar norinčių klausti, kažkaip reaguoti? Galima. Prašau. Jonas Nekrošas, Visaginos savivaldybė. Man jūs labai patikot visos trys kalbėjusios šiandien, tikrai. Pas mus, Visaginė, mažoje savivaldybėj, šiuo metu funkcionuoja viena sporto mokymo įstaiga. Jinai vadovaujasi švietimo mokslo ministerijos norminiais dokumentais. Deja, Lietuvoje yra viena iš didžiausių problemų, kaip aš ir visur akcentuoju dabar, kad per tuos daugiau 20 metų, iki šiol mes mažiau negu 100 sporto mokymo įstaigų turime dvi tvarkas. Jeigu švietimo sistemų yra apie 1000 mokyklų, beros, jeigu aš neklysiu, ten kažkur tai, tai viena vieninga tvarka yra, yra programos konkrečios sudėliotos į lentynas ir apmokėjimo tvarkos sudėliotos. Ir yra krepšelis formalio švietimo. O šitoj sistemoj, tai aš tik taip vieną pavyzdį pasakau, tai kolegai Andriui, yra kažkoks dokumentas, kuris tobulintinas ir mes visi puikiai žinom, kad jisai jau senai turėjo būti patobulintas. Bet švietimo ir mokslo ministerija miegojo per tą laiką, nuo to, kai jis buvo sukurtas, po to departamentai kažkokie buvo judėsiai, bet irgi taip pat judėjimo nebuvo. Tai šitoj vietoj aš skaityčiau, kad vienas iš didžiausių būtų mūsų pageidavimų, artimiausių perspektyvų, kad ir švietimo ir mokslo ministerija ir sporto departamentas šitoj srity galų gale kažką tai konkrečių žingsnių padarytų. Buvo tarpžinybinė darbo grupė dėl nuostatų tipinių sporto mokymo įstaigų. Jie kažkokio tai pateikti, bet tai yra dokumentas, kuris labai mažai ką gali ar padėti, ar veikti kažką tai toj sferoje, nes sporto mokymo įstaigų steigėjai pagrindinai yra savivaldas, savivaldybės. Ir jie taryboj patvirtina tos nuostatus, tai yra visi kiti, o yra respublikiniai dokumentai, kurių pagrindu galima bet kokius nuostatus parašyti įstaigai. O ta apmokėjimo tvarkos, čia jau respublikiniai dokumentai, suderinami su finansų ministerija. Tai va, tai aš tik kodėl akcentuoju būtent dėl šitą dokumentą, kad Lietuvoje sporto mokymo įstaigom nėra tos, kaip čia pasakius, vienos bendros erdvės, kaip formalio švietimo. Ir mes sakome apie programas, kurių
kurios yra, bet jos yra savivaldoje derintos su steigėjų, bet nėra vieningos programų sistemos Respublikos mastu. Ir pakankamai sudėtinga įvedus krepšelį, jį panaudoti kaip instrumentą, nes nėra tos vienalytės erdvės, kurios yra formuliavim švietime. Tai va, norės palinkėti, kad būtent akcentuojant tą bendrą, kuriant tą bendrą erdvę pradžią reikėtų turbūt galbūt, o galbūt paraleliai su to krepšelį vedimo galbūt formaliai. Bet man patiko jūsų, taip sakant, akcentas ir, aišku, jūs su jumoru vertinate ten tą sistemą, taip švietimo, tai yra sporto mokymo įstaigų. Bet ant šitos sistemos laikosi visas ta sportas Lietuvoje, o ne visas, o didžioji dalis, o klubai sudaro tik tai mažą dalį šitos visos sferos. Ir klubas, aš kaip smulkiosios savivaldybės dalėsime, elitinių klubų tikrai nėra. Labai retai, kur kažkur tai kažkokie tai klubai yra. Jie yra savaitinio lygio ir jie dažniausiai naudojami, panaudojant kažkokios tai fondų ar projektų lėšas. O juodasis darbas vis dėlto atliekamas va tose įstaigose, kurios taip yra tobulintinos, bet tam reikalinga juridinė bazė. Va, kaip kolega pasakė, kad taip dirbti reikia per dokumentų ir sporto departamentas ilgą laiką labai mėgojo, nes sporto departamentai vadybininkai, organizatoriai. Švietimo ir mokslo ministerija tai yra metodininkai. Daug kūrė ten reglamentuojančių dokumentų, bet tai suvienyti, kad pastangos šitoj sferoje, kad būtų padaryta pagrindiniai darbai, tai va dabar jūs kažkur tai tą linkmę judate. Tai sėkmės jums. Sakykite, o klubai kitoje vietoje, kai nuo kalno yra stumiami, jiem reikia antros programos? Aš su jumis absoliučiai nesutinku, nes vaikai niekur nestumiami. Visur sporto mokymo įstaigose vaikai laikomi už pakarpos, kad jie niekur neišbėgiotų, nes reikia grupėse. Netarifikuoti. Nes kodėl tarifikuoti? Ne, jie tarifikuoti, bet kad jie duoti. Vaikai išvaroji, jie tik šiuo metu. Kontraktavimas reikalingas, bet kokie jau šiandien. Ir klubuose tas pats lygis. Mes čia kai kur, kai kas šitą daro, kai kur atrodo, kad kažkur pradžia viskas. Jūs galite įsivaizduoti, kad sporto mokymo įstaigos tai vienintelė turbūt biudžetinė valstybinė institucija, kurie per šitiek metų prie tokio menko arba net nebuvimo juridinių dalykų ne tik atsilaikė, bet išugdė olimpiečius ir trenerius ir padaugino vaikų sporte. Tai šitą reikia visiems priminėjams. Nes juridiškai puikiai žino sportą, tai yra menkiausiai įvardinti. Mes darėm, rašėm, vykdėm patys. Kaip sakant, žodiškai, kaip logika vykdo, kaip logika bus, diktuoja. Ir išsilaikėm, atrodo, nesubirėjo sportas Lietuvoje, visose kryptyse. O kad kažko tai bendro reikia mums, tikrai, tik tai, kai rengėme būt dokumentai, sakyčiau, kad reikia atkreipti dėmesį, kad vis tik tai savivaldybės mes neišbraukim, mūsų yra steigėjas, o ar čia iš vyriausybės mes tuos pinigus gausim, tai tą šakį man vadinė parašyta. Ir mes turim orientuotis pagal savo savivaldybės, plus rengiant programas, jos gal turėtų būti irgi rekomenduotinu arba bendrieji, kadangi kas tinka vilniečiui, netinka lazdijiečiui vaikui. Būtų ir demografija kitokia, reikalavimai lygtai turėtų būti liberalesni arba pasirinkami mūsų. Jūs pasakyti, jeigu treneris dirba, pasakykit, kuris treneris turi dirbti, tie turėti rezultatų. Tokių mes nelaikom buvo. Žiūrėkite, įstaiga, kuri dalyvavo neformalaus ugdymo ir papildančio ugdymo programose, ir viena viešoji įstaiga. Programos apėmė tokias sporto šakas – rankinį, krepšinį, imtynės, sunkį atletiką, regbį, irklavimą, stalo tenisą, lengvą atletiką, triatloną, boksą, šachmatus, orientavimus į sportą, badmintoną, virvės traukimą, smiginį, šaškes, futbolą ir rytų kovos menus. Norėčiau, kadangi dariau stebėseną ir bendravau su pagrindiniais tiekėjais, kaip sakiau, pagrindiniai buvo pagal statusą 9 asociacijos, tai dabar norėčiau tik tai pakomentuoti jų įžvalgas galbūt ir teigiamus ir neigiamus atsiliepimus apie patį projektą, o apie biudžetinį įstaigą, pavyzdžiui, kūno kultūros ir sporto centrą bei pačią didžiausią mūsų asociaciją saviškos kūrybinės erdvės ir atstovai jie patys pristatys. Tai aš tik norėčiau, kaip sakant, apie asociacijas arba, kaip sakant, klubus, tą, ką jie į
kokie atsiliepia apie visą programą. Tokie pagrindiniai programos metu aspektai gal buvo trumpi labai terminai ir dideli tempai. Gal dėl to, kad iš tikrųjų buvo galvojama, kokiu principu ar bus paslauga perkama, sakykime, ar kažkaip kitaip. Ir truputį vėlavosi tas projektas ir be abejo po to ta sparta buvo tikrai visiems didelė. Su trukdžiais veikia pati informacinė sistema Parkis. Buvo, po pasako, sulaukiama labai daug neigiamos tėvų reakcijos. Biudžetinėms organizacijoms, tarkim mūsų, tik pavyzdžiui, nuo kultūros ir sporto centrų, futbolo akademijai nebuvo galimybės susiregistruoti švietimo mokinių registre. Taip pat baimė buvo dėl mokinių skaičių sutikrinimo. Buvo ilgas mokinių sutikrinimas Parkyje registruoto mokinio su mokinių registru, ar mokinys naujas, ar jų lankės kitą programą, ar dalyvauja programoje pirmą kartą, ar jau yra priskirtas kažkokiai tai programai. Taip pat buvo nesusipratimų tarp teikėjų ir tėvų dėl mokinių patvirtinimo vienoje ir kitoje programoje. Čia buvo nedaug, keletą tokių atvejų, bet buvo. Tėvai teigė, kad prašymų jokių dalyvauti veikloje nepildė, vaikas registruotas, apie tai nieko tėvams nežinant. Galbūt pasitaikė nesažiningų teikėjų, kurie užregistravo vaikus dokumentų, bet buvo labai nedaug tokių atvejų. Tėvai taip pat sunkiai suprato, ką reiškia naujas vaikas. Tai yra pirmą kartą dalyvaujantis veikloje. Jie galvojo, kad jeigu šiandien įsiregistruos iš vienos veiklos ir perės į kitą, tai jis jau skaitysis kaip naujas. Taip pat buvo kompetencijos trūko ir patiems teikėjams, trumpalaikiams neformalių ugdymo programams vykdyti. Trūko kūrybos, laisvumo, visas darbas daugiau galbūt siejamas buvo su rezultatų siekimu. Teigiami aspektai tai tokie, kad skaičiai parodė, kad iš tikrųjų projektas buvo reikalingas ir visų poreikių nepatenkinom, liko daug norinčių ugdymo programose dalyvauti vaikų, bet laiku nespėjusių pateikti reikiamų dokumentų. Taip pat atsirado daugiau konkurencijos, įvairesnių programų, daugiau teikėjų. Teikėjai turėjo pasidengti, norėdamas pritraukti ir išlaikyti mokinius, kelti tiesiog savo kvalifikaciją, užsiėmimus vykdyti įdomiai, patraukliai, gebėti bendrauti. Atsirado, taip sakant, priklausomybė nuo vaiko. Kuo daugiau vaikų, tuo daugiau pinigų, bet tuo labiau geresnė ir darbo kokybė. Tėvų labai kontrolė, kritika irgi geras teigiamas aspektas įpareigoja planingai nurodytų laikų tvarkaraštį vykdyti užsiėmimus. Keitimai buvo galimi pranešus nevėliau kaip prieš vieną dieną. Taip pat vykdyti užsiėmimus vadovaujantis akredituotomis programomis. Projekte tas, kas dalyvavo, kelio jau atgal nebuvo, tik reikėjo galbūt sutvarkyti elektroninių duomenų bazę, finansų valdymo sistemą ir sakykime, tada galima normaliai, iš tikrųjų, teigiamai ir daryti visą mūsų šitą užduotį. Teikėjų išvalgos buvo tokios, kad beveik visi ir dauguma teikėjų pritarė, kad tai yra pozityvi programa. Tik reikėtų, kaip sakiau, tobulinti kai kurias sistemas, kažkur galbūt supaprastinti, kad būtų prieinamesnė, nes pati sistema buvo ganėtinai sudėtinga. Ne visi tėvai sugebėjo pasirinkti duomenis, sakykime, ne kiekvienas tėvas sugebėjo ir savo duomenis pateikti, registruoti, gal aišku, kaip sako, visi tobulėjom, visi einam prie naujų komunikacijų ir visą kitą, ateity galbūt ir žmonės bus tie, kur galės savarankiškai pasinaudoti prieinamom formom. Ugdymo per sportą nauda buvo didelė vaikams,
buvo galimybė rinktis jiems patinkamas sporto šakas ir bandyti įvairias veiklas. Taip pat fizinis aktyvumas, užimtumas, galimybė pagal sudarytas programas įgyti minimalių įgūdžių, būdingų tai sporto šakai. Galimybė ugdyti fizinės galias ir teorinės žinias. Taip pat galimybė vesti užsiėmimus kaimiškose vietovėse, kur sporto poreikis ir susidomėjimas yra didelis, tačiau kitomis sąlygomis to padaryti nėra galimybių. Nauda buvo treneriams, sporto teikėjams. Tai galimybė įtraukti daugiau vaikų sporto šakos užsiėmimus, nes, kaip ir kalbėjo, tai buvo nauji vaikai, nieko nelankė, jokiomis veiklomis neužsiėmė. Ir tai buvo iš tikrųjų džiugu, kad tiek vaikų dalyvavo mūsų projekte, nieko nelankantis. Taip pat galimybė populiarinti savo sporto šaką, pasiūlyti aktyviems, gabiems vaikams pasirinkti ir siekti rezultatų šioje sporto šakoje, skiepyti sporto naudą sveikatą. Taip pat šito projekto nauda buvo ir pačiam klubui, kaip juridiniam paslaugos teikėjui, nes tai leido padengti finansinės išlaidas, įsigyjant inventorių priemonės, taip pat pritraukti daugiau kvalifikuotų trenerių vesti užsiėmimams, padengti išlaidas organizuojant ir vykstant į varžybas. Visuomeniai tai buvo irgi nauda, kad užimtas aktyvus tikslas siekiantis jaunimas, mažiau besibastantis gatvėse ir nieko neužsiimantis. Ir programa padėjo sudaryti kokybiškesnes ir įvairesnes sąlygas vaikų ugdymui per sportą, pritraukti ir sudomino platesnį ratą norinčiųjų naujai, kaip sakiau, užsiiminėti sportui. Pokyčiai finansavimo sistemoje išspręstų vienodą finansavimą nevyriausybinėms organizacijoms, privačiame sektoriuje dirbantiems teikėjams ir biudžetinėms įstaigoms už tą pačią paslaugą. Ačiū, jeigu turite klausimų. Čia pastebėjimai Panevėžio miesto, bet aš, kaip sakiau, toliau apie Vašakovų yra tas atstovas, tai aš tada noriu dalintis. Gal mes galim išklausyti visų jūsų atstovų ir tada jau perklausti. Nebent kas dar čia norėjote, ne? Jūs, prašau. O, norėjau tik pasakyti, kad jie sportininkai 600, gal pagal meistriškumo lygį jūs turite tokią informaciją. Čia ne apie meistriškumą kalbas, bet dabar man tai padarys. Tai kvalifikacinių sportininkų kategorijų niekas. Čia apie naujus žmonės, kurie visiškai nieko nebandė. Jeigu leisim pratesiu, esu vienas iš tų pilotų, sporto centro direktoriaus pavaduotojas Algimantas Valaitis. Pirmiausiai dėkoju organizatoriams, dėkoju švietimo ministerijai, kurie Panevėžio miestui patikėjo būtent šitą pilotinį bandymą. Didelė paskata buvo ne tik mums, bet ir treneriams, ir tėveliams, vaikams, kada įsijungė kuo daugiau papildėm to mėgstančių sportą vaikų būrį. Čia, kaip minėjo Regina, buvo įtraukta būtent naujieji vaikai, senus prieš tai buvusius auklėtus registravomis su šaisto, o čia galėjo lankyti tik tai būsimieji. Patyrėm, aišku, nemažą konkurenciją su kitais, ne tik sporto ir kitų dalykų. Vaikų žimtumas kaitos sveikoje įvykdė ir kiti specialiai sukūrė būtent šitai programai asociacijos arba visuomeninės organizacijos ir jos buvo naujos, vadinasi ir vaikai visi nauji, nesvarbu, kad jie ten laukė po pamokymę ir po tai štai daugelį metų, bet jie yra nauji, nes ta konkurencija tokia ne visai. Pavyzdžiui, buvo dabar mes įjungėm šitos ir būtent tik tai tuos laikus 120, atrodo, 40 programai laikus ir FŠPU programai 53 moksleivių. O ten pagrindė, tai vat kai klausai, tai va 7-14 metų jis taip pareikino rinkimo grupės arba šitą neformalaus ūkimo, kur buvo laikučiai ruošimai, vat kai jie pavirsto sportai, po to mes prikaltai jas į savo grupės. Ir treneriai dirba tada toliau, kad ir baigėsi programą, dirbo visuomenys pagrindais.
tose grupėse, bet, kaip minėjau, pagrindė, tai ta konkurencija tokia yra ir iš čia privalumas yra bendro lavinimo mokykloms, yra nemažas privalumas, tai tiesiog negali dalyvauti, bet faktas, kad vaiko priėjimą prie vaiko tiesiogiai turi klasės auklėtojai, mokytojai, ten kartu buvo ir kitų būtelė, anglų kalbos, visą kitą. Ir kūno kultūros mokytojai visi kiti tiesiogiai su tais vaikais palaiko ryšį mokykloje. Kaip ką pasakė, ar galiu rinktis tą programą, ar ne ką pasakė, ar būtų tą šimtį ir renkuosi. Ir sporto, tarp kiško truputėlį varėjimą minėjo truputėlį, kad būtent buvo vėluojama mūsų tas starto startas, buvo mums duotas vėliau, kad tris dienom atrodo, ar kiek. Ir po to registruoja tą vaiką, jis jau registruotas kitokiai, kitais kanalais registruoja. Tai ta duomenų bazė, kadangi yra mokykloje, tai ta duomenų bazė pasinaudoja. Tai čia yra ateičiai, jeigu tai bus tarys Lietuva, čia reikia būtent tas startas turi būti vienodai duotas visiems. Čia mes čia yra kova už kiekvieną vaiką. Ar dabar? Galbūt ta neformalus ugdymas, čia labai gerai, kad buvo išdėstyti, bet mačiau. Prie pinigėlį ir kitaip, nebūtinai 100 litų, man atrodo, kad lygi ir pagal valstybės galimybės, tai man atrodo, tavo 100 litų vaikui yra šito ir nuko programoje, yra gali ir truputėlį per daug, kadangi užtektų, man atrodo, ir pusiko sumos, ne šia dideli tikslai nekeliami yra. Ten 2-3 kartus savaitėje vaikas ateina užsiemimą. Nėra jam tokių, kad jie per užsiūtės. Man dideli kelti, kad tenai važiuoti varžybos, bet visai kaip jų žinoma. Tai čia yra, kaip sakant, prašakas yra, o jis ateina, tai prašymas, jis ateina tas, kuris ar visuomenininkas, treneris, ar papildomai treneris kultūros mokytės, renkasi tą grupę, jeigu jis ten 5-6 laikų susirenka, tai visi grupės, ar ne, tai buvo 2 savaitį, tad gaunasi kiek 2500, tai praktiškai užtenka ir bazės mokėti, užtenka ir augai savo pasidarymus. Čia yra realu. Yra dabar to FŠTU programai mūsų dalyvaujame tiek 23 vaikai, kaip minėjau, yra pagrindė čia pradinio rengimo 3 metų grupės. Buvo ir čia sėkmių 13 metų vaikai. Ir dar mes iš savo tarifikacijos, tai tos tarifikacijos darėme jiems po 2 valandas tai grupiai, o likusias 4 valandas prisidėjo prie tos FŠTU programų. Šiuo kaip šiandien. Bet ta programa, aišku, po 5 mėnesių baigėsi, bet jie vaikai, jie, aišku, liko nepaleisti ir todėl paskaitės dirba. Ten gauna dar tas 2 valandas. Neužvyka, kaip sakant, visiškai, tai pusiau visuomeniškai. Čia ta problema išsisprendė visai neblogai. Dabar ateityje liks būtent šita tokia konkurencinė kova ir bus kiek vaikų surinkai, tiek ir turi, mes galėsim turim 1600 pas mus turim. Paskaičiavome, kiek mes išleidžiame lėšų vien tik tai administracijai, kuri yra turbūt pati mažiausia Lietuvoje iš didžiųjų miestų, kai Klaipėdos iš šiandien tris kart mažesnė visų darbuotojų, ten tris kart mažesnė 10 iš visų mūsų administracijų darbuotojų, visam sportui vadovauja. Yra trenerių, šitas atlyginimai, kurių irgi turbūt Lietuvoje nedaug yra, kad gavo minimumą. Ta koeficiento minimumą, ne ženklės, ne vidurkį, bet minimumą. Tai paskaičiavus, būtent šitą trenerio minimumus yra administracija, mums, jeigu pagal tuos krepšelių siūlomas lėšas, ten yra dabar išdirbta pagal koeficientus, sudėliota, tai išeina 1750 litų. 1730 vidurkis yra priklausomai nuo sporto šakos ir nuo meistriškumo. Tai tada trūktų vien tik šitiem atlyginimam 100 000. Nes yra 2 900 000 su paskučiai dabar išmokant, o čia praktiškai yra 2 800 000. Gal surinktų lėšų. Vadinasi, aplinkos lėšas dengia savivaldybė, jeigu tai būtų atskirai, kad jau nebūtų biudžetinio finansavimo dengia savivaldybė. Bet vis tik tai to krepšelio surinko įsilaikyti, ne, sakau, jau neužtam lygiai, neužtam.
jau užtektų, nežinau, išmokyti lėšų ar ką, arba savivaldybė didesnį naštą finansavimo duoti, bet vis tiek skaityti ir transportas, ir mokomas darbas, ir inventorius, visą kitą prisideda, ir lėšų nereikia, o čia nebelieka, netrūksta savo atlyginimo. Pagal tai, ką, kaip yra sudėlioti tie koeficientai transporto šakas. Pakeisti tą biudžetinį finansavimą skirtos po tokio bandymo, kuris vyko dabar, staigiai tikrai nesiūlyčiau, kadangi reikia atlikti tikrą bandymą. Čia buvo kas 5 mėnesiai, ar ne? Yra tik papildomas lėšos, ką gavai, tai viskas gerai, gauna papildomai. Bet jeigu reikės iš to gyventi, vadinasi reikia bent jau 14 metais tada padaryti skaitos referenciją, gal savanoriai kokie bus, ar ne, vieną sporto įstaigą, vieną muzikos mokyklą, vieną dailės mokyklą ir apvalius metus, va, toks finansavimas, ką išgyvensi ar neišgyvensi. Kitaip, dabar iš tų spręsti, iš tų 5 mėnesių, čia papildomai atėjo pinigai, tai čia aiškiai. Turi būti visi, kaip sakė, 24 mėnesiai planuota, ne? Tai būtų nors 12 mėnesių, tada jau gali spręsti. Bet irgi turi būti tik tai tos lėšos. Plius savivaldybės apyvartos lėšos. Tada aišku, bet jeigu dabar numestų kažkur tai šitą visą Lietuvą, tai čia jau pradėtų. Kol nesudėlios, kad dar svarbiausia, sakau, kad turi tą visą 12 mėnesių visus finansinius metus. Jeigu tai praeina tvarkoj, tada jau galim sakyti išvartas. Noriu pasisakyti, savo išsakyti mintis. Esu Rimgaudas Ramas Misiūnas, miesto tarybos narys ir sporto sveikatos komiteto pirmininkas taryboje. Tai čia sritis. Tai buvęs sporto centro direktorius. Kūno kultūros ir sporto skyrius. Kolegos, aš noriu pasakyti taip, projekto rengėjai autoriai, aš sveikinu jūs ir jeigu jūs net valstybinių lygmenių įtikinsit politikus, ne tik mane, bet kitus aukštesnius politikus, kad neformaliam ugdymui, ar tai bus ugdymas, ar tai bus sportininkų rengimas, nesvarbu, reikalingi pinigai, tai aš tikrai jums galim bus pastatyti paminklą, nes dar prieš 15, panašiai 20 metų, kai tik prasidėjo mūsų nepriklausomų valstybė, o čia atsikūrė, aš tada dirbau darbą, vadovau Panevėžio miesto visam sporto sąjūdžiui, mums su kolega marijampoliečiu, su šiauliečiais, su kauniečiais, sporto vadais, nepavyko įveikti nei Raslano pirmojo, nei antrojo, nei Nėniaus pirmo antrojo, nei Kurtinaičio ir įrodyti jiem apie finansavimo galimybės. O ar per krepšelį, ar tai būtų tabelinis kažkada, kai sovietiniais laikais tabelinis buvo sportininkų, reiškia, kiekviena sporto šaka, kiekvienas sportininkas pagal amžių grupę ir meistriškumą žinojo, kuo jis turi būti aprūpintas ir taip toliau. Šito viso nėra dabar ir tai va reikia pinigų. Vienas dalykas. Antras dalykas. Aš vis tik tai nenorėčiau prieš pristatyti ir dar, dabar yra kaip. Yra savivalda šitoje srityje. Savivaldybės gali elgtis kaip nori. Jos nori atidaryti, uždaryti, šiemet vienokį finansavimą skirti, kitais metais kitokį. Pavyzdžiui, aš pasakysiu taip, man nepavyksta, man sarmate gėda prieš sportininkus, prieš juos jūsų gėda, kad per 5 pastaruosius metus nuo 1,5 milijono mes nuėjome iki 50 000 klubą. Klubam neformaliam ūkdymui. Per klubus eina neformalus ūkdymas, pagrindiniai, mes kalbam. Ir kitui. Ką daryti? Vat, todėl aš nekartą kėliau aukštesniuose lygiuose ir dabar tarp kitų va, posėdį Seime, man 1 valandą, aš tada išbėgsiu. Reikia ko gero, jeigu mes kalbam apie žmogų, kaip sveiką žmogų, ir jeigu mes keliam tą reiškia dalyką, kad svarbiausias sveikas žmogus Lietuvoje, tai reikia
šitą dalyką iškelti į pirmą vietą, galbūt į privalomą, tarp privalomų funkcijų savivaldai. Dabar yra savarankiška funkcija. Taip va. Jo. Sportininkų rengimo principas. Arba, kaip sakė, rengimas tas. Jis turi būti. Mums reikia iki šitų melučičių. Reikia aliaknų mūsų auklėtinių, visų tų dviratinkių olimpinių čempionų. Panevežys olimpinis šešis čempionus išūkdės yra pradiniuose etapuose. Reikia. Mes juos rengiam, bet ir ūkdėm. Va štai mano vienas auklėtinis čia. Sėdė va pas jūsų. Jūsų šiaudėtis ar kaip? Gintras. Mūsų auklėtinis mokyklas. Tai reikia jų. Bet mes čia galim gražiai, jeigu mes sukursim tokią programą, kad pirminiuose etapuose Milda girdi, pagal sportas visiems principus gyvenam ir dirbam, masę apjungiam ir nieko neatsisakom, o tik siūlom jiems paslaugas visais įmanomis būdais ir visomis įmanomis priemonėmis. O toliau ten pastebėtus vaikus pasiims va, specialistai. Arba jos nukreipsi ir kažkada Aliakna mums nukreipė su Vačiaus, reiškia, kūno kultūros mokytojus mokyklos. Į olimpinį centrą ir iš jo olimpinis čempionas. Tai vat, suprantate, kaip yra? Papildo viena kita. Skirtingi, žinoma, ir krepšeliai to turi būti. Aš nesiūlyčiau šiandienai Lietuvai pasiekti Estijos keliu. Suprantate? Pavojinga. Arba labai reikia apgalvoti, jeigu bus iš vis pinigai, tai tada kaip tuos pinigus paimti? Gal tai programinių principų? Tegul žaidžia sporto mokykla, klubas, asociacija kokia, privatus ar UABas. Tegul žaidžia, tegul įrodinėja, tegul gauna tuos pinigus. Bet būkime atsargus. Ar neprarasim to, ką mes dabar turime šitoje vietoje? Buvom praradę. Jo, kolegos, aš labai skubu, todėl išplaškytai kalbu. Bet aš jūs sveikinu. Įrodykit. Aš būsiu jūsų pusė, visur sakysiu, kad 132 milijonai metams, aš taip supratau, tai 14. Tai yra neišvengiama. Visi jums čia dėkos ir blokas.